norėjau pasiteirauti jūsų apie tą biržų praeitį. Ir žodžiu, kaip suprantu, jūs buvot pareigūnas, ar ne tuo metu? Taip, buvau pareigūnas. Nuo 80 metų iki 91 metų dirbau vidaus reikalų skyriuje biržuose. Tai kaip sakoma, tuos biržų karvelius matėte iš arti. Jo, čiupinėjau vos ne kiekvieną dieną. Tai dar prisimenat nuo tų laikų, kai jie buvo muzikantai, ar ne? Kai tapo Taip, Reika. kai jie buvo muzikantai, aš net jų draugas buvau. Kartu net kartais į koncertus važiuodavom su jais. Ir buvo normalūs žmonės, net nebuvo panašaus nieko, kad kažką tai gali jie veikti, daryti. O tai kaip galvojat, kas atsitiko, vat, kad taip kaip į tą nusikalstamumą jie peržengė? Gal trūko pinigų, aparatūrai, gal ką, net nežinau, net nepastebėjau, kaip tai perėjo. Gal jie buvo mane tada įtraukė tiesiog prie savęs į tą veiklą, kad aš būčiau gal gynėjęs jų, kad aš taip atsidūriau kažkaip kartu į koncertus važinėti, draugiškai praleisdavom laiko. Gal jie jau tada užsimdavo, tik norėjo kažkokį užnugarį turėti, ko gero. Aš tada dirbau, čia kaip lietuviai visi žino, PS tokia sistema, tai nu, tokį norėdavo daug kas turėti užnugarį. Turtinių nusikaltimų, pavadinkim, buvo, ar ne čia tas skyrius? Taip, Ekonominis. ekonominės, kaip dabar ekonominė policija. Ir ta vat garsi ar ne vagystė, mes kalbėjome su Eugenijum, žinomu muzikantu, ar ne, iki šiol biržuose esančiu, nu, kaip sakau, savo aistros mylėtojų muzikos. Ir jis man papasakojo, tai aš taip iš jo pasakojimų supratau, kad ta 87 metų vagystė realiai ir suskaldė draugus ir tada paaiškėjo, kad va būtent Bareika įvykdė tą nusikaltimą, ar ne? Nu, taip iš tikrųjų toks labai nesmagus įvykis. Kažkam sužlugdė gyvenimus, kažkas, kaip sakau, perėjo į bandito pusę. Kaip Jo. jūs atsimenat tuos įvykius? Jo, šitą tik ir žinau, kad jie išsiskyrė, apvogė ir tada ir aš kažkaip atitolau nuo jų. Tuo pačiu momentu atitolau. Ir tada po to tik tai prasidėjo jų ten tokie nusikaltimai, tada akivaizdžiai viskas išlindo. Vis daugyn ir daugyn nusikalstamumas. Praktiškai nors dirbdamas aš tokį darbą neturėjau su jais dirbti, čia kriminalistų darbas buvo, bet negalėjau žiūrėti, kai niekas neužsima ir niekas nieko nepriima, jokių priemonių prieš juos. Tai nu, tiesiog savo iniciatyvą praktiškai kiekvieną dieną dirbdavo darbą. Kokio pobūdžio tie nusikaltimai buvo, sakot? Aitai, kaip dabar, kada viskas galima oficialiai, tai ten būdavo ir ta spekuliacija vadinama, tai čia nieko tokio, čia yra normalu, čia darbas buvo atliekamas. Bet vagystės, apiplėšimai, automobilių vagystės, apiplėšimai, žmonių sumušimai, žmonių šaudymai, tik girdėti tekdavo. Juos aplamai būdavo sunku paimti, sunku įkalčius atrasti, liudyti niekas nenorėdavo. Tai aš ne vieną karvelį pasodinęs esu, tai ten pats eidavau į teismus, pats eidavau liudininku. Kiekvieną teismo metu ten mane gazdindavo, kad susidorosiu, nes liudytojų nebūdavo. Praktiškai aš vienas liudytojas. Žmonės bijojo jų, aš įsivaizduoju. Na, aš bijojo visi žmonės. Žinot, tais laikais buvo draugovininkai vadinami, kurie kartu turėdavo raudoną raištį ir eidavo su policijos darbuotojais, milicijos darbuotojais į gatves vaikščioti ar ką, bet ne vienas liudininku nenorėdavo būti. Bet kas iš karto prigąsdindavo. Norėjau tada jūsų pasiteirauti, Vytautai, apie epochą, tą laikotarpį, vat, kaip jums teko susidurt, pavadinkim, kas dėjosi tuo metu iš jūsų 90-aisiais biržuose, kaip siautėjo čia nusikaltėliai, garsieji karveliai. Tuo metu čia veikė biržose dvi grupuotės. Viena grupuotė tai buvo Jonaičio, vadinamo Žipčiko, kita grupuotė buvo Bareikos, bet jis
Cibės to vadinamo. Cibės, taip, cibės. Ir man teko susidurti su jais, kada biržose drįstų tvirtinti buvo pirmoji baudžiamoji byla reikėto ir buvo nuteisti biržo 4 reikėtininkai. Čia maždaug kelinti metai? Čia buvo 91 ir 2. Prieš tai prieš istorija buvo tokia jų nuteisimo. Prieš tai jie buvo pavogę iš teismo patalpų savo baudžiamąsias bylas. Kiek prisimenu, dalyvavo ten Šarkiūnas figūra ir Dagilis. Kitų pavardžių neprisimenu, bet faktas tas, kad tos bylos dingo iš teismo. Bet aišku, jau tada šita byla rezonansinė labai. Mm. Galvojama buvo, kad bus rezonansinė ir buvo padaryti dublikatai. Nieko jie nelaimėjo ir buvo nuteisti. Situacija tokia, iš teismo atėjo pranešimas, man kaip jau kaip teisinės komisijos pirmininkas, turiu pasakyti, kad aš buvau ne tik rajono komendantas, bet rajono tarybos teisinės komisijos pirmininkas, atėjo signalas, kad jie neatsėdėję, jiems išbūtą laiko paleidžiami. Tada aš pasiūliau tuometiniam tarybos pirmininkui, amžinatilsi Vytautai Zurbai, ir valdytojai, amžinatilsi taip pat Jonui Jonučiui, važiuoti pas generalinį prokurorą Paulauską. Paulauskas labai greitai mus priėmė, išklausė, kad yra tokia situacija. Būtinai pradėjo, kad būtinai jisai išprotestuos, jeigu vyks toks veiksmas, ir savo pažadą išpildė. Jie išėjo tik atsėdėjo pilną laiką. Paskui 90-ais metais ir ten kažkokia įdomi istorija, bylos dingo. Kas ten per istorija, va ten tokia irgi kuriozinė pusiau? Dabar tiksliai jau nebepasakysiu, bet ten aš su visom bylom kartu dalyvavau visur, visur liudininkais, jau ten prasidėjo neaiškumai. Matomai, kad visi ten bijojo, nenorėjo prasidėti, gazinimai ištisai ir kažkokį būdų dingo. Mhm. Ir jisai sėdo liktais už grotų, ar ne, ir paskui grįžo? Jis man dėka sėdo, nes aš liudytoju buvau. Jūsų dėka sėdo? Taip, ir jis pasakė, išėjusiu iš kalėjimo, būsi nužudytas. Tiesiai šviesiai patai pasakė, gazdino. Ir nu, tada ir prasidėjo, tokie negerumai buvo. Ir sumuštas ten jų bandytų, ten visa gauja užpuolilus buvo mane. Po to mano šeima gazdino, ten taip buvo, kad reikėjo mano... Nu, vaikus įvesdavo milicijos pareigūnai į namus, į mokyklą, visur, kur reikėdavo, patys niekur nebegalėdavo, tai reikėdavo saugoti. Aš pats visą laiką ginkluotas būdavo dieną naktį, iš tiesą parą papagalvę irgi laikydavo pistoletą užtaisytą, nes nu, jau buvo pavojinga gyventi, nes kaip ir pasakė Sigis, kad keršytų iš kalėjimo būdėm. Paskui dar su jais teko susidurti, kada buvau liudininkas muštinių per miesto šventę, du, dabar neprisiminsiu jų pavardžių, tiesiog du iš jų tų karvelių vadinamų, suspardė vieną žmogų šventės metu, baltoj dienoj visų žmonių akivaizdai. Žiauriai suspardė? Taip. Negalėjo niekas padėti, aš kada jau pamačiau labai netoli, kada atėjo viskas, jau buvo pasibaigę. Ir tada man teko būti liudininku, nes aš mačiau. Ir mačiau, kaip nubėgo, iš veidų aš juos pažinau ir buvau liudininkas, paliudėjau teisme. Ir prisimenu teismo pirmininkas, tuometinis Šabanas,
klausė manęs, kaip aš kaip sąjūdžio, buvau ir sąjūdžio, vienas iš iniciatorių Biržuose galvojo apie tai, nu sako, čia žodžių nėra, čia nėra ką galvoti, tiesiog tokius reikia bausti. Tai aš manau, kad šiems dviems faktoriams susidėjus, dėl to ir užsidegė sodo namelis. Sodo namelis jūsų? Taip. Mhm. Sudegė visas? Visas sudegė, liko tik tai sienos. Ir tada, ropinėdamas ir rankėdamas suskylusio šiferio šūkės, savo mintyse pasižadėjau, aš sužinosiu, jeigu Dievas yra, atlygins. Aš žodžiai išsipildė, nereikėjo nieko daryti, ir užsakovas ir vykdytojas po žemėmis abu. Abu iš karvelių? Taip, Bareika užsakovas, Šarkiūnas vykdytojas, Šarkiūnas nuo perdozavimo, Bareika, kaip prokuroras sakė, amžinatilsį Arvydas Barkevičius, kam tu nušovei, nu sakau, ne aš šovė, prokurorė, davanokit, tikrai sakau, ne aš. Bet vertas buvo, sakau. Jūs matėt daug toje nepradžioje, kaip vat, įsivaizduot, kas jiems leido išsikeroti tam banditizmui Biržuose? Taip papasakosiu vieną atvejį, kas leido galėsi daryti išvadas. Kada Biržų teismas areštavo, tada dar vadinamas buvo kontrabandinės prekės, didelė prekė, ten video ir kompiuterinės technikos, maždaug, kaip man tada sakė, už 500 000 maždaug litų, tais pinigais, dideli pinigai. Aš pasiūliau teismo pirmininkui, kad vežtų visą į valdybę, kur yra signalizacija visa šitas prekes, nes gali visko būti. Policijos komisarai, tada Balčiūnas, Bronius Balčiūnas buvo policijos komisaras, pasakiau, sakau, komisarė, pasodinkit per naktį ten policininką ir turėsit. Jaučiau tiesiog, bet jie nežinojo, kad prekės šitos, kad šita kontrabanda išvežta yra. Ir įvyko tą naktį, bet ten buvo mėgstinių dar kažkokių, tai vienu žodžiu, tokių smulkesnių dalykų, ten kruopas išbarstytas per sieną tokia medinė ten prabeldė, nes ten nuo koridoriaus skyrė tą kabinetą medinę sieną, nu tai čia pigiau grybų, kaip sako liaudis ten. Tai ir supratau, kad mes važinėsim jo žodžiai aplinkui, čia pasižiūrėsim. Nu tai važinėsit aplinkui, toks ir pavažinėjimas. Tada situacija buvo tokia, dar papasakosiu, kada jau jie čia labai įsigalėjo, Biržuose buvo tokia šašlakinė už miesto. Ten kartais rinkdavosi jų. Žiedas? Žiedas, antras aukštas būdavo toks. Jeigu jie būdavo ten, tai reiškia jau ten antrą aukštą niekas nepapuls. Nu tai aš paprašiau, kadangi jaučiau, kad šeiminykas šiek tiek ten vis tiek jos pažįsta, sakau, pakviesk man vieną iš jų, pasakyk konkrečiai. Džipčiką vadinamą, Naitį, sakau, pakviesk, pasakyk, kad atvažiuotų. Su taksi, vienas, reikia pasikalbėti. Galvojau, kaip čia bus dabar, atvažiavo vis tik tai. Nu ir vyko toks pokalbis. Sakau, žinok, aš pasirinkau, kad tu, jeigu kas dar prieš teismą bus, ir žinok, tavęs manės tai yra. Nieks neieškos, nieks net neįtars. Kodėl aš, sakau, nu man kažką, sakau, reikia, sakau, spręsti, vis tiek, sakau, čia kariška struktūra su policija, sakau, aš galvoju, kad jūs ten vas na vas, tai reikia spręsti kažkaip, sakau. Vienu žodžiu, šitaip mano žodžiai buvo, kas įrodyta, kas yra, sakau, nustokit ten vienu žodžiu lyst ir su teismu aiškytis ten ir padegt bandė kažkada ir taip toliau laiku ten užgesino. Sakau, nes aš nesirinksiu, sakau. Kito varianto nėra, sakau. Jisai suprato ir su teismu reikalai pasibaigė. Suprato, nes aš tikrai buvau pasiryžęs, jeigu kas. Žinot, kai buvo tokio pasrausius daug filmų rodo, spec tarnybos visokios ten, kad užvirtų košę tarp jų ten, žodžiu.
pasiryžau tam, sakau, nu, kad jau nebeįmanoma naglumą tokio pasiekti, kad jau nieko švento nebėra. Paskui buvo situacija Antonovo, čia vėl atskira istorija. To garsio šiauliečio. Garsio Antonovo. Iki manęs ateidavo atgarsiai, visuomet, kadangi miestelis mažas, taip toliau. Ten metė granatą, ta, kur dabar reikiukas vadino parduotuvėje tos langus, buvo nesta granata. Paskui tik supratau iš šito pieninės vadovo, kada jis paprašė manęs pagalbas, kad tikrai blogai jau yra. Paskui, kai sprogo jų firminė kavinė, buvo prie turgavietės, labai gražiai iki kavinė, labai mėgiama buvo biržiečių, susprogdino. Pirmą parduotuvę metė granatą, tai čia toksai įspėjamasis, aš suprantu, naktį ten tuščia, ta. Bet ten kavinė, tai jau ten reikėjo profesionalą pasamdyti, kadangi ten buvo laikradinis mechanizmas ir buvo tai padaryta, kad naktį sprogtų be žmonių. Ten jau... Gudriai jau. Ten jau buvo pasisamdę, aišku, gudresnį, kokį čia jau reikėjo sprogdinti. Laikradinis turėjo būti mechanizmas. Taip, taip. Gal tada nebūdavo su kur dabar jungi. Su distanciniu. Nu, su distanciniu ir susprogdini, kada nori. Jisai jo žmogus galvojo, aš visą emigruoti į Vokietiją. Kažką buvo nutaręs, man jis šito nesakė, bet sako, jau sako. Tai sako, policija yra. Nu tai, nu policija. Nu ką policija, sako, matai, kas darės, ką policija. Kadangi biržų pieninė saugojo apsaugos būrio kariai, pas mane buvo kariuomenė, 35 žmonės saugojo biržų naftotekį, kareivinės jų buvo, kur dabar sporto mokyklos šaudyklą randas, antram aukšte ten buvo kareivinė. Tai gerai sakau, situacija tokia, kada pasakė, kad važinėja BMW užtamsintas langais jau prie Bedeikių pieninės, tai sakau, tada gerai sakau, aš padėsiu, sakau, jeigu sakau, pamaišys, tai padės tas nepamaišys dalykas, bet sakau, aš labai sakau, pats rizikuoju, sakau. Aš pastatysiu, sakau, pieninė saugo du žmonės automatais. Ir sakau, įvesiu komendantinį patrulį nuo biržų iki Medeikių. Ačiū tada rinktinės vadui, Arvidui Jozaičiui, jisai suprato situaciją, kokie biržuose. Ir savo įsakymu leido man padaryti komendantinį patrulį nuo biržų iki Medeikių. Aš savo ruoštą visame seife pas man būdavo automatas paruoštas, jeigu ką, tik tai skambutis. Ar lėkiu aš mašiną visuomet prie namų stovėdavo. Man truputį to šaudyti teko, nu, vat, kai saugojot? Žinokit tik tai, kada pirmą kartą pamatė su automatais prie pieninės, viskas pasibaigė. Ir užteko, kad pamatytų. Taip, ir važinėjimai pasibaigė, ir aš dar pagarsinau, nežinau, kiek čia nuskambėjo, kad buvau liepęs šaudyti, tai turbūt užteko šitokių gandų. Žodžiu, jie visi žinojo, kad jūs ginkluotas. Taip, taip, tik tai taip su jais reikėjo, ne tik automa, iš pastovę nešiojau statę pistoletą prie savęs, nes užtaisytas būdavo, nuleistukas, net nenuleistas, jeigu ką. Aštus laikais. Taip, taip. Bet nežinau, kažkaip, nu nežinau, kaip man, taip, nu nebijojau ir tiek. Aišku, būt pagavę kur nors, nuvežę kankinę, ar kaip nors, nenorėčiau šitą, nenorėjau, aišku. Tai galvoju, jeigu nušaus, tai nušaus, nu tai. Jeigu nespėsiu išsitraukti. Bet kažkaip tai suprato jie, gal čia ryštą matė, gal čia, kad nuolaidų nebūtų. Bebaimiškumą? Nu. O tai kaip jūs šiaip buvo toks drąsus žmogus, kaip nebijojot dėl susidorojimo su jumis, su šeima? Nu, žinot. Tai su automatu ir megodavot? Ne automatas, pas man darbė seife būdavo. Namie medžioklinis šautuvas buvo. Bet turbūt prie lovos. Nu, tai sakykime, aišku, Jonas, kai jį buvo tenai įsibrovę amžinatilcį, jo namus, tai jeigu būtų buvęs pistoletas prie lovos, viskas, o dabar pistoletas kažkur seikia, kas tau leis nueiti
pasiimti tą seifą. Nu buvo taip, kad ten bebijoti, jeigu per pučą, kada buvo pučas, atsisveikinau su šeima, pasiėmiau visus 20 šovinių, turėjau medžioklinių, nu ir pasakiau, manęs gyvo nieks nepaėmės. Vat tai buvo. Ryštingai? Nu, ką padarysi, toks, jeigu pasiryžau tam. Taigi nebuvo, sarmata nebuvo, kam eiti šitos, tada dar vadinasi, krašto apsaugos instruktoriai. Taip. Aš pats, tada sąjūdžio atsakingas sekretorius buvau, siūliau vieną, siūliau kitą, siūliau trečią, Valenytė ten norėjo taisyti savo kažkokį dėdį ar ką tenai, paskui sužinojau, kad stebiškai prie raudonųjų kažkur tai, nu, tam užkirtau kelią. Ir paskui pasikvečia tarybos pirmininkas, sako, nu nėra. Vytau, tai kam? Taip. Taigi, sako, kaip aš eisiu, sako, mane rūsų ministras eilinius pažemino, švir leitenanto, aš dabar eilinis, istorija buvo, kviečia komisaras, dar nebuvo rūsų kariuomenė išėjęs, kviečia rūsų komisaras, kviečia, vieną kartą, antrą kartą kviečia, nu gerai, reikia pasiimu tarybos pirmininką Zurbą, Panevėžio zonos vadą tada, mes priklausom Panevėžio apskričiai, Barjoną Borisevičių, nu ir einam paklausyti. Apie šį beitą pašnekėjo ten ir atsistoja iškelminga tas staršavą leitenantą Linkevičius, za diskreditaciją sovietskih varžonik sil ražalovat rėdavyje. Služu Lietuvskai Respublikė. Kakoj? Net iššio tako, jėsti. Vat tai buvo. Nu ir ką, mane tarybos pirmininkas paprašė ir sutikau, nu ką darys, reikia kažkam. Mm. Tai jeigu jau pasiryžau, jeigu tada jau pasiryžau eiti į sąjūdį, pasiryžau būti sąjūdžio, čia vienas iš iniciatorių ir sąjūdžio tarybai, net atsakinguoju sekretorių dirbo metus. Nu tai jau pasiryžau tai Lietuvai. Atleis pasveikinti tave. Ten dar buvo toksai variantas, aš įkūriau sąjūdžio grupę vidaus reikalų sistemai. Net visai vidaus reikalų sistemai, ne tik biržose. Ir ten labai aktyviai dirbam ir saugumas įsijungia, ten norėjo suimti mane saugumas. Saugumas tada jau samdė tą patį sygį. O, geras. Jo, saugumas norėjo taip suimti mane, bet aš apginklą... O kaip sygis dirbo saugumui, galima plačiau? Nu tai, žinot, saugumiečiai sugebėjo su visais dirbti tyliai. Na, kaip pradėjo naudotis banditais, tarp banditų jie turėjo savo agentus, aš irgi turėjau savo agentus, taip ir žinom, kad dirbam tokiais būdais. Tai galima sakyti, vat po šitiek metų vis tiek jau kalbam atvirai, ar ne? Tai tikrai netmestinas variantas, kad tas banditų suklestėjimas nuo 88-89, ar ne, kai prasidėjo tas reketo pikas, tie pirmieji išpoliai prieš turtingesnių žmonės, apskritai tas banditų siautėjimas, tas devintukais važinėjimas, tai galima sakyti, kad buvo tiesiog šiek tiek inspiruotas ir saugumiečių, ar ne? Na taip mes jau supratom, kad surišta su saugumiečiais. KGB ar Lietuvos saugumų? KGB. Tai kažkokį destabilizavimą norėjo padaryti, aš taip suprantu. Jo, ir nes mes, kai sąjūdį dirbam, visą sąjūdį pradėjo kontroliuoti, sąjūdiečius pradėjo spausti, ypač kai mūsų sistema MVD vidaus reikalų Maskvos sąjungos vidaus reikalų ministerijai priklausė, jie davė spaudimą čia vietoje, visi norėjo išlikti savo darbuose, tiesiog jie buvo priversti dirbti prieš mus. Jo. Taip reikalavo ir saugumas Maskvos, ir vidaus reikalo ministrai reikalavo taip dirbti. Tai Sigis su saugumiečiais dar iki 90-ųjų bendradarbiavo, ar kaip? Taip.
O koks tas bendradarbiavimas maždaug neteko girdėti? Negaliu pasakyti, kad tiek supratom, kad surišta su jais, nes ten su saugumu. Tiksliai nežinau. Taip. Tai vis žodžiu, po to, po sąjūdžio, aš kaip suprantu, po truputį jau pradėjote daryti į Vokietiją, ar ne? Jo, nes mane kaisygiai išleido iš kalėjimo. Žinau, kad saugumas mane nori suimti, sėgiai išleido iš kalėjimo, tai žinojau, kad man bus riesta, kad vis dėlto jie susidaro su manim, nes nebegalėjau nusaugoti ten ir šeimą. Ten dar nukentėjęs ir brolis buvo, Egidijus per juos ir kankino jį. Ir tada teko tiesiog bėgti į Vokietiją. Bėgti, bet aš su šeima net negalėjau išvažiuoti, šeima dar liko, aš išvažiavau vienas, o po to šeimą parsivežiau. Tada, kai išvažiavau, tada jie ir padegė tą mano namą. O nebaigtą statytą, jo, pradėjo kerštauti. Kelinti čia metai maždaug buvo? Tai 91-ais jau. 91-ais kažkur tai apie vidurį, 91. Tai Kestai šiandien apsilankė Biržuose, supratom, kad visgi vietiniai gyventojai dar ko puikiausiai prisimena istorijas apie pašto karvelius. Kaip tau pačiam, bet kaip vietinio leidinio leidėjui atrodo šitas kultūrinis fenomenas? Aš sakyčiau, kad labiau prisimena vyresnio amžiaus žmonės, kuriem jau yra virš 60, nes iš tikrųjų tai yra 90-ųjų metų istorijos. Ir tais laikais daugelėje miestų buvo įvairių grupuočių. Ir reikia pasakyti, kad Biržai sovietmečių, jie buvo tikrai toks iškilus miestas. Ir jeigu pasižiūrėsim, čia ir naftotikis didžiulis buvo, ir konservų gamykla, ir pieno gamykla. Tokių strateginių objektų. Jo, ir pavyzdžiui, pieninė, jeigu mes prisiminsim tuos laikus, 90-osius, jinai buvo inovacinė lyderė, jinai pirma išleido jogurtus tuos indeliuose, ta prasme, pieną tuose plasmasiniuose, irgi tokiuose indeliuose, ir tada Biržai tikrai buvo ant bangos, ta prasme, iš tikrųjų buvo pakilime. Ir antras dalykas, nepamirškime, kad Ryga yra 100 km nuo Biržų ir faktiškai tai irgi kažkiek tai įtakoja ir prekybinius ryšius, ir bendravimus. Dėl to man nenostabu, kad Biržuose, sakykim, buvo įvairios jėgos, tame tarpe ir stiprios, bet aišku, visa tai yra praeityje. Daug dabar Biržų karveliai daugiau tokie jau istoriniai momentai. Ne, bet vis tiek tokia ryški istorija, nes būtent čia prasidėjo. Istorija, nes ta istorija vis dėlto pažymėta daug įvairių įvykių, tame tarp ir sprogimų. Kai mano padegė namus, nusprendžiau nuvykti Biržus, jos tiesiog pamokyti ar pasišnekėti ar išsiaiškinti. Pasiėmiau Vokietijai būdamas du pistoletus. Užsikištau iš diržo du pistoletus ir automobiliu nuvyko į Biržas. Grinai automobiliu atvažiavot iš Vokietijos su ginklais? Taip. Būdamas, kad ant sienų gali patikrinti ir panašiai, bet nuvyko. Tiesiog susitikau savo agentą buvusi, kuris su jais dirbo ir su manim dirbo. Atidariau švargelį, parodžiau, o, kas čia dabar sako. Nagi, sako, atvažiavau susidarot su banditais, nes kiek jie gali čia kenkti. Aišku, kitą dieną jau visi banditai dingo iš Biržo, iš miesto. Nei vaikų nebevedė į darželius, nei mokyklas, pasisirinko vaikų šeimas ir visi dingo kažkur tai. Ir laukia, kas bus. Nu ką, aš porą savaičių praleidęs Biržuose, susitvarkęs dėl namo reikalų ten, išvyko į Vokietiją. Išvyko į Vokietiją, už savaitės gal kokio laiko girdžiu susišaudimas, sygi nušauna, ten kitą sužeidžia smarkiai ar nušovė, tada neatsimenu.
Po to visi, kurie atvažiavo į laidotuvės bandytą ir tuos dar sušaudė pakeliui, važiuojant jau į Vilnių. Nu, iš Panevėžio liktis buvo bandytai, ten įrašoma. Ne tik iš Panevėžio. Mm. Ne, bet kurie buvo nušauti. Nu jo, gal bet likti. Jo, ne, tai laidotuvės tai buvo ne va, tai labai tokios jau ypatingos, ten važiavo prabangus automobiliai. Ir netgi banditai suvažiavo, sakoma, kad iš visos Lietuvos, ar ne? Iš daugelio miesto. Taip, Lietuvos tikrai. Ir netgi kalbėta buvo, kad net iš Vokietijos, iš Latvijos, iš Estijos. Nu, jis toks tarptautinis, aš kaip supratau, buvo. Na, vis dėlto banditų vadą nušovė, vieną iš banditų vadų. Ir labai jau ten... Mhm. Tai man, aišku, grėsmė buvo didžiulė. Nes visi pamanė, kad čia mano darbas. Jie net nežinojo, kad jau aš išvykęs į Vokietiją. Ir aš, kaip pasakiau, kad atvažiavau su jais susidorot. Tai ir tada irgi per vieną kitą mano žmogų, agentą, ten iškvietė mane banditai. Taip. Sakė, per taip aš negyvensiu, turiu atvažiuoti įsiaiškinti. Geriau atvažiuoti įsiaiškinti, ar yra tada šansų likti gyvą. Na ką, vykau dar kartą į Lietuvą. Biržose buvo pas vieną žmogų susitikimas su krūva bandytų, bet jau ten buvo bandytojai ne biržų. Iš Vilniaus gal Panevėžio, jau ten buvo tokių... Aukštesnio lygio. Kaip? Aukštesnio lygio. Aukštesnio lygio, kurie norėjo iš tikrųjų įsiaiškinti, kas čia įvyko. Viską išaiškinau, kaip kas buvo, nu, turėjau viską atvirai, atvirom kortam kalbėti apie išvykimus, kada išvykau, kaip išvykau, ir vienu žodžiu mane paleido. Pasakė, jūs nekaltą. Jo. Teismas toks buvo savotiškas. Taip, taip. Kriminalinis. O kas nužudė tą bareiką? Buvo kažkokia tai tokia... Nu, tai aš tik tai gandų nebuvau, aš darau tokią loginę išvadą, nu, kad jo... Patikėtiniai? Ne, šitas... Šipčiko, na, kas daugiau, kam jis daugiau čia kliuvo. Jį prie namų nušovė liktis. Taip, bet jisai dar sugebėjo kažkiek tai kažkur nubėgti, nes plaučius per šovinį širdį pataikė, per šovą plaučius kažkiek jisai dar... Paskui, kai pasakojo dar ligoninėje ten darė jam operaciją, kaip jisai keikėsi, kaip jisai ten nu, visokie žodžiai. Jis kažkokiam daugiabučių kvartale buvo nušautas, ar ne? Jisai buvo prie savo namų, čia prie gaisrinės. Mm. Jis gyvena. Nuo savam name. Mm. Ir jį papulti pas jį reikėdavo iš gatvės pusės, nuo gaisrinės pusės, lipti antrą aukštą. Nes atskirai gyvena nuo savo mamos antram aukštą. Ir jį ten atėjusi, ten tokie krūmai buvo, jį ten atėjusi tos, iš tų krūmų ir pasigirdo. O kaip manot, dėl ko vat, iš tikrųjų buvo jisai nužudytas? Nu, nepasidalino. Nepasidalino, tai čia jie, man atrodo, greitai ir išsiaiškino, kad tarpusavį nepasidalino su kitais miestos. Jo, Sykisgi mokėjo apgauti kitus ir nepavyko, nes sąžiningai dirbo tarp bandymų. Naftos biznis turbūt buvo, ar ne tik? Nu, buvo ir tas naftos biznis, kur žinot, kad buvo kanalas atidarytas, kur nafta jie. Čia biržos, ar ne? Jo, jo. Kontroliavus Sykis tą kanalą? Ar jis ten kontroliavo, bet visų bandytų rankose, jie taip kontroliavo visi tie bandytojai. Jo. Tai iš ten aš įsivaizduoju, turbūt milžiniškas tas pinigų sumas ir užsidirbo, ar ne? O, kranelis atsuktas, kiek nori, tiek prisileidė, prekyba vyko. Ten niekas negalėdavo net pastebėti tokių nukrypimo. Nu, aišku, po to iškėjo. Jo, tai čia mat, ne tik tai biržas ir... Pradėjo bandytai naudotis tą naftą. Mažiai kas sakė irgi. Kiek žinom, tai neišaiškintas jo nužudimas oficialiai. Ne. Tik sakau, prokuroras sakė. Kam tu nušovai? Ai, bandė jum primesti. Ta maskvičius ten stovėjo, sako, netoli. Sako, aš gaisrinėje buvau, sako, baik. Nes ten maždaug nuo gaisrinės 100 metrų gal jo namas stovi.
sakau, pas Gžekiai buvau, pas gaisrinės vadą tuometinį. Sakau, tau motyvas buvo. Nu, sakykim, ką buvo, sakau. Nes žinojau tikrai, kad kažkas matė tą užsakovą netoli sodų tą naktį. Paskui tik kažkaip pradėjau aiškinti, išsiaiškinau. Na, kai sužinojau, kad badasi, nu, sako, vis tiek vieną kartą, ne. Jeigu badas ir geria, tai padaugės biški. O šiaip vat, iš Bareikos artimųjų dar kažkas yra lygiai, ar ne? Vat kaip po to susiklostė ten gyvenimai, neteko domėtis, kas iš jūsų jo šeimos narėja, jo tėvai? Ten brolis jo buvo dar Bareikos. Avarijoje žuvęs liktais. Jo, nu, jis toks pusiau bandytas buvo. Brolis. Jo, jo. Irgi buvo prisidėjęs, ne taip, ir jis ir mane yra gazdinęs. Nes... Jumis asmeniškai, jo. Ar ne? Jo, jo. Nu, tai čia nėra gal tokia bandyta, kurie negazdinė, nes aš labai superaktyviai dirbau su jais, kovojau superaktyviai. Jau tiesiog, nors man ir to nereikėdavo, bet tiesiog negalėjau pakęsti to banditizmo, tiesiog eidavau... Ir paimdavau, tiesiog suimdavau beveik ir nei už ką. Nes sako, kaip tu gali, kaip tu gali taip daryti, sako, kaip jūs gali taip daryti. Jo. Na, bet... Sėkėjo, kai su jais dirbti, ne, gražiuoju, ten buvo neįmanoma ne vieną pasodinti. Taip, taip. Nu, laukiniai laikai, kaip sakoma, buvo visiškai. Jo, kaip jie... Taip ir mums reikia daryti. Aišku, šiais laikais ten neįmanoma taip. Bet vėlgi, kaip prisiminus istoriją, tai čia Biržė yra tokioje vietoje, kur beveik buvo šalia ir Panevėžys tulpiniai, Pasvalys pelėsiniai. Ir aš įsivaizduoju, visos tos grupuotės turbūt turėjo kažkokius ryšius, ar ne, kiek teko vat, paklausyti iš vietinių gyventojų pasakojimų prisiminimų tuo metu. Na, daugelis grupuočių ten bendraudavo tarpusavį, turėdavo... Mes kaip žurnalistai žinom savo ten įtako zonas, virš kurių ten nelysdavo. Bet sakau, tai kas liečia karvelius, reikia suprasti, kad dauguma yra mirę. Vienus likvidavo policija, nu, kiti... Verslininkai tapo. Kiti buvo nušauti. Labai daug jų yra emigravę, kažkas gyvena dabar JAV. Kažkas yra gyvena Lietuvos pajūryje, bet šioje vietoje tų dalykų tokių jau nebėra lygę. Sakoma, kad Biržai labai kontaktavo su Panevėžio nusikalstamo pasaulio. Su Panevėžio galbūt, nes iš Panevėžio gauja priklausė toks, dabar neprisimenu pavardės, žinot istoriją, jį paskui palaidojo į... palaidojo į Mūrijoje. Janonis. Vat su tuo tai tikrai būdavo ryšiai palaikami, jisai būdavo Biržuose. O ką jie čia vat, norėjo daryti ar privatizuoti, perimti? Vat, nu, koks šių tikslas buvo, ką čia veikti? Kontroliavo jie kažką? Ne, tai Antonovo, sakykim, tikslas buvo, kad jie mokėtų... Duoklę. Mhm. A privatizuoti, kad Biržuose čia tokių, kad tikrai būtų gardus kasnelis, tikrai nebuvo. Tai žodžiu, reikia tas pagrindinė. Pagrindinė, taip, reikia tas, reikia tas. Mane reketavo Vokietijoje, reketavo Lietuvoje, buvo tylos viešbutį, nakvojau, 4 valandą ryto ateina banditai, bet čia atėjo Gaidjurgio. Bandytai. Klaipėdiečiai jau. Mano tai egzistavimas tuose gaujuose, tuose panašiuose, kurie mane minima, aš iš to neturėjau jokio pelno, jokios naudos, tik tai skriaudą ir žilus plaukus. Ir už savo gyvybę aš kiekvieną dieną kovoju. Aš neturiu jokių fabrikų, neturiu jokių pinigų, neturiu tokių materialinių gėrybių, kad aš galėčiau taip kovoti ir prarasti žmonės, kurie mano bendrai sėdė prie mano stalo. Ja, čia nežinau, kodėl būtent klaipėdiečiai atėjo jie ir pasakė, jeigu noriu grįžti į Lietuvą, turi mano žmona Vokietijai perduoti tokią sumą pinigų.
Nu ką, rinko pinigus, sumokė pinigus, mane paleido. Kokia tai suma buvo maždaug? Dabar bijau pasakyti, bet nebuvo per didelė. Ten markim buvo kokie 50 tūkstančių markių. Tai jūs buvote kalintas, kol rinko pinigus, ar kaip? Jo. O kaip tas kalinimas atrodė, nes nu čia dabartiniai kartai tai įsivaizduos, kad jūs filmo sceną pasakojate, tai labai įdomu. Nu, kalinimas nelabai malonus. Pirmiausiai prie mano akių kankino kitą žmogų. Ten dustina su maiša, polietileninį maišą užmaunant galvos, dusina tol, kol jau kratytis pradeda. Tada duoda atsipeikėt ir vėl. Ir šitaip tokiu būdu mane tiesiog grasina kankindami kitį. Man nieko nepadarė, gal bijojo, kad aš tokiai vietai buvau dirbęs, kad pažintis ir panašiai. Man nedarė, bet rodė ant kitą žmogaus, kad su manim taip pat būtų. Nu, nevalo. Psichologinis teroras buvo naudojamas absoliutų. Taip. Taip. O tas žmogus išgyveno paskui, kuri kankino šalia jūsų, ar nežinote, kaip baigės likimas jo? Jį ištrėmė kažkur tai. Ištrėmė kur tarnauti, be dokumentų, be nieko tarnauti. Žiaurus dalykai iš tikrųjų, kaip pagalvoji. Buvo žiaurus. Ne kartą buvo sumuštas ir Vokietijoje buvo sumuštas. Vieną kartą narkotikus vertė vartuot man pačiam. Ir atsisakiau ten, tada buvo sumuštas, nes jie atėjo iki Vokietijos tie bandytai, paskui mane praktiškai. Lietuviai tie, ar ne? Jo, bet atėjo, tai vat, Gaidjurgis visą šaiką. Pats Gaidjurgis asmeniškai buvo pas mane atėjęs į namus, gazdino susidorojimo, reikalavo vėl pinigų iš manęs. Pinigų. Taip, pasakiau, sakau, matai, pas mane yra svečių, mašinas kelias stovi, sakau, ateik vėliau, šnekėsim. Jisai ant vakaro paprašiau, kad ateitų, tada aš įsikviečiau kriminalistus, tai iš prokuratūros, kriminalkos, bet čia praktiškai man draugai buvo bendradarbiai, mes kartu dirbam prieš tas banditas, nors aš jau neoficialiai dirbau prieš jo. Ir tada atėjo gal reketuot manęs, tada aš jau parodžiau, kad turiu paklausimą aparatūrą, tai pabėgo ir pasakė, kad viskas, daugiau negyvensiu. Bet nuo to karto, kaip jau parodžiau, kad automobiliai jau policijos, viskas paruošta, čia nuo to karto nuo manęs atstojo, nusikando vis dėlto. O mano kaimyną, kuris dirba su tais bandytais, kurie ginkluoti žiauriai buvo, ten ir mūsų miesto policija norėjo susprogdinti. Ten. Čia biržiečiai? Čia jau ne biržiečiai, kažkodėl čia buvo tada jau Gaidjurgio kompanija, Kauno kompanija, kauniečiai, panevėžiečiai, bet jau ten rinkos tokia didžiulė kompanija, visos Lietuvos tie bandytai pagrindiniai. Jo, ir jo, po to tą kaimyną mano, nes jis pats pradėjo narkotikus, vartys jie tarp milijonų, turiu pasakyti, pinigų lagaminais nešdavo į bankus, bet to, ten juodas biznis tada, koks jie ten žiauri. Ir po to nužudė tą kaimyną mano. Čia Lietuvoje, ar ne, Biržuose tas kaimynas? Ne, nužudė Vokietijoje. Ai, Vokietijoje kaimynas, žodžiu, ir Vokietijoje nužudė. Jo, nes kažkuom nesutarė, ten vėl kratas prasidėjo, darė kratas, taip pas kaimyną atrado antspaudus, visų šalių muitinių antspaudus, Vokietijos, Lenkijos, Lietuvos antspaudus, jie per sienas važiuodavo su fūram, su cigaretėm, kiekvieną dieną po iki 13 fūrų į dieną siūsdavo cigarečių neoficialiai. Ir šnapso. Jo, žiauriai ten jie stiprus buvo. Ten buvo, gal teko girdėti, prisiminti, kad buvo nužudimas muitininkų. Taip. Nežinau konkrečiai, kas nužudė viską.
ten kai kankino, ten jos viską išsiaiškino, išaiškino, kas tokie žudikai. Nu, tie patys, kurie mane. Štai už mano nugaros Biržų policijos pastatas ir šiandien, kiek teko girdėti pasakojimų iš vietinių Biržų gyventojų, tai dėja, bet tuometinė Biržų policija kažkodėl nepadėjo miesto gyventojams kovoti su Biržų karveliais ir labai reikia tikėtis, kad šiandieniniai pareigūnai žiūrės mūsų reportažą, mūsų pasakojimą apie Biržus ir aš labai tikiu, kad būtent jiem niekada nereikės susidurti su tokia brutalia tuometinių banditų jėga. Bet jūs buvote tuo metu komendantas, ar ne, Biržų? Taip. O tai ką darė vietos policija? Nu, jūs paklauskite, ką darė jie. Nes jeigu jūs čia realiai kovojot betarpiškai ir taip pats, kaip sakom, ant savęs būdamas, dirbdamas, tai kokia policijos funkcija buvo tuometinė? Stebėti, kad viskas vyksta teisingai. Kaip teisingai? Aš šitaip sakiau, esant reikalui tik tai, jeigu nestos, sakau, jeigu matysit užtamsitas langais, sakau, ir nestos, BMW į padangas, sakau. Jokių būdų, sakau, ne stiklus, tik į padangas. Čia yra tokių tekę girdėti pasakojimų, kad buvo atvažiavę netgi specialiai iš vidaus reikalų ministerijos, iš Vilniaus, žmonės žiūrėti tos procesus, kas čia vyksta su tais Biržų karveliais jūsų miestelėje. Ar matėt jūs tokius žmonės? Buvo atvažiavę. Kas konkrečiai? Aras. Aras buvo? Mhm. Nu ir ieškojo jie tiesiog, auklėt buvo atvažiavę. Ieškojo tiesiog. Surado? Ne, jie surado. Ieškojo kaip skriausti juos, kokiai šiaip. Mušti gaudavo. Griežtai. Griežtai. Čia ačiū, dabar nenoriu sakyti pavardės, bet tada buvęs Biržų komisaro policijos pavaduotojas. Taip, taip. Bet irgi aš jam patariau, sakau, nu tai tegulgi paauklėje, sakau, gal supras, ką nors. Tai va toks policijos buvo veiksmas. Jaunimui turbūt sunku patikėti, aš įsivaizduoju, ar ne? Dabartiniam. Taip. Tikrai, ten sumušti, ką nors suspardyti ir taip toliau. Dėl to Bareikos prisimenu vieną moteriškę savo dukterį į Ameriką išsintę, kad... Dėl saugumo? Nesikabinėtų ir taip gražuolė buvo, kad nesikabinėtų ir taip toliau. Nes darė, ką norėjo, aš taip suprantu. Paskui situacija tokia buvo, aš dar buvau teisinės komisijos pirmininkas, pavaduotojai spaudėm, laužėm tą pavaduotoją, policijos eik komisaras, išėjo komisaras. Eik į komisarus, ne, nesutiko, jam irgi tiesa, ten nežinau, kiek teisybės, granatą metė per tvorą, nesprogo, kaip ten, nežinau, kaip ten, kokia ten situacija buvo, irgi taip jau buvo žmogus, ir tokį, atsintė tokį Glatkiną iš Kėdainių, tai... Aš kaip teisinės komisijos pirmininkas, man trys buvom tenai, kad būtų komisija. Priktą, kadangi nieko mes apie jį nežinojom, nu jeigu policija, jeigu viršus siunčia. Taip. Bet įsivaizduokit, kai paskui sužinojau, kad jį karveliai parveža girtą namo į laiptinę. Bet neilgai jis čia taip jau buvo, avarija, nupirko, šitas irgi norėjo įtikti. Sviesto, vadinamas mūsų gamyklos direktorius Angaila, nupirko naują mašiną ir supalėjo tą mašiną girtas. Ir tiek žinių, neilgai čia buvo, gal net metų, ne, gal metus buvo kartais. Kaip vat būdavo, nebūdavo kažkokių keršto akcijų kitiems ten pareigūnams, kurie tuo metu su jais irgi kovojo, ar kiti pareigūnai taip, jie šiek tiek bijojo, nes kažkaip vat dabar labai įdomiai, mes kai važiavome Biržus daryti reportažo, tai visi buvę pareigūnai bėgo, nieks nenorėjo susitikti ir pasidalinti apie tuos laikus. Jie ir tada bijojo, ir dabar bijo. Aš nei tada nebijojau, nei dabar bijau. Ten tik vienas kitas, kuris mane palaikydavo, kuris nebijodavo. Bet pagrindą, tai nieks nenorėdavo kištis. Problema. Bijo. Bijojo dėl savo saugumo? Dėl saugumo.
Tai parodo, kad galia ir turėjo tuo metu turbūt žulikai visose biržose. Kaip jie neturės. Jo. O buvo tokių galbūt kalbų, kad kažkiek ten tuometinė milicija ar policija stogavo tos biržų karvelius? Na, kaip praktiškai, kai aš būdavau, aš tik ir suimdavau juos. Aš net neatsimenu, kad nors be manęs būtų suėmę. Gal būdavo kokį momentą, bet pagrindė, tai aš susimdavau ir į teismą visur liudininkų eidavo. Na, taip, tai buvo čia apvogę mano vaikus Vokietijai. Pavogė 3 sportinius motociklus, 2 naujus, 1 dėvėtą, tiesiog iš kiemo, iš automobilio ir iš garažo, nors langai mėgamųjų pašalį buvo. Ir ieškojo Vokietiją, ieškojo Lietuvos policiją ir matau, kad jie nesuranda, tai aš savo iniciatyvą jos suradau. Ir matau, kad jie ten nieko nesugeba. Tad aš paskambinau kriminalinės viršininkui, paskambinau prokurorui, paskambinau dar kažkam ir pasakiau, aš atvykstu iš Vokietijos į biržus. Aš jau žinojau, kad biržuose tie motociklai, žinojau kur. Tai nuvažiuojam tada kratos dalytipo, užeinam į... Patikrinam ten pastatą, namą gyvenamą ir po to priėjom. Bet ką atsitė kriminalkos viršininkas ir kiti darbuotojai atsitė 2 kelių policininkus. Tada priėjom, sakom, garažą atidaryt, sako, ne, sako, jūs turit prokuroro leidimą. Neturim, sako, abu dosilai išvažiavo, abu tumėti. Kai paėmė ir išvažiavo, policininkai buvo, jo, abu išvažiavo ir atsivežė tada sankciją, atsivežė sankciją, užeina į garažą ir garažas tuščias jau buvo, aišku. Ir po to man pats biržų bandytas papasakojo, kaip ten buvo, kad jis kaip tik tai visi 3 motociklai būtent ir stovėjo pas jį, jis nebūtų papasakojęs, bet jis susipyko su kitu bandytu ten. Tarpusavį, kuriam nuvarė motociklus ir jam pinigų nesumokėjo, tai jis papykęs išdavė viskas, kaip buvo. Tai vat, biržiečiai visur. Biržiečiai apiplėšė mane 2 kartus Vokietijoje, mano draugą vieną panvežėtį apiplėšė panvežėčiais ir biržiečiais. Taip, kad čia ne vieną kartą nukėjo. Tai galima sakyti, kad kerštas galbūt, ar kaip galvojat? Ne, jau tada nebe kerštas buvo. Jau čia bandytai, tie, gal naujieji bandytai, čia po jau po stygio, tie kiti, kurie jau tiesiog uždarbiavo, ieškojo, kur ką pavogti. Plėšikavo. Per pažintis, tiesiog tie bandytai pasirodo, nežinojau, bandytų draugai ir mano pažįstami buvę biržiečiai. Per kuriuos susipažino su mano draugais, su mano firma, su mano vaikais, viską susipažino ir viską jau žinojo, kur kas randas, kur kas padėta, kaip kas, kai ir mane apiplėšė, draugą apiplėšė ir vaikus apiplėšė, viską jau žinojo, kas kur padėta. Ir tada supratom, kad mūsų draugai išduoda biržų bandytą viską. Taip stipru. Taip ir gyvenama. Tai vat kokius 5 metus pirmus dar Vokietijai panašiai irgi dar taip gyvenom, ne tik tai, kad ten. Nes jiem atkėlės į Vokietiją į ūsienį. Ir šiaip žiūrint istoriškai, galima sakyti, kad Lietuvoje organizuotas nusikalstamumas čia ir prasidėjo, taip pat jeigu žiūrint. Aišku, tas organizuotas nusikalstamumas ne tik biržuose prasidėjo, nes reikšmiškim, kad tik tai ir čia. Bet tokiam nedideliam miestelėje Lietuvos šiaurėje iš tikrųjų tas fenomenas buvo. Tai, bet šiuo metu biržoje, aišku, yra toks ramus miestelis, rajonas, kuriame deja nebeliko biržų pieninės, kuriame, ačiū Dievui, iki šiol veikia 2 alaus daryklos, nors nedidelės, bet gaminančios tikrai labai gerą produkciją. Veikia biržų duona, kuri iš tikrųjų įeina į
didžiausių Lietuvos kepyklų trejetuką. Kas neblogai. Tai va, naftotekyje, kur seniau dirbo daugiau negu 200 žmonių, dabar dirba, man atrodo, ar 10, ar 12. Nu, tai gali įsivaizduoti, kiek pasikeitė, nes kadangi transportavimas naftotekių dėl Rusijos ten visų pykčių ir politinių reikalų nebevyksta, tai faktiškai biržai dabar toks tapo ramus agrarinis kraštas ūkininkų. Uh-huh. Ir kai kurie jauni žmonės pripažįsta, kad čia labai gerai auginti vaikus, nes čia labai ramu yra. Nu, čia beveik kurortinė zona pasidarė. Jo, bet laikraštis mes rašom, čia buvo įvykių, nesenai vienas žmogus suspardė centre, bet čia jau su kortelė, su karveliais nėra susiję, tai yra visiškai nauja epocha. Nauja visiškai epocha, policija stengiasi dirba. Dabar va, yra kažkokie veikėjai, kurie vat, biržose... Aš tik tai iš nuogirdų... Kriminaliniai veikėjai. Taip, girdėjau, reiškia, iš nuogirdų, kad Niliukas toksai vadovavo čia tiem biržų vadinamam jaunimui tam. Jis šiek tiek vyresnis buvo, bet jisai dabar sėdi ir sėdi už tai, kad nušovė tą vaikiną, jeigu teko istoriją girdėti. Taip, panevežėjo. Taip, nušovė tą vaikiną, dėl to jisai sėdi. Bet jį jau, kiek supratau, nu kas per šitas slapyvardis ten Mykin Duda? Jo slapyvardis tas? Ne, to varžovo, jį jau liepė jam dingti Vilnius, gi Vilnių išvažiavo. Jaunoji karta liepė jam dingti Vilnių. Bet sakau, čia 100% tiesos nėra, aš tik tai... kiek čia informacijos. Man nebelabai įdomu, tada nu, tai tiesiog aš domėdavau ir sekdavau ir žiūrėdavau, kas kaip darosi. Bet dabar žodžiu ramu gyvent, ar ne? Pu, tikrai dabar kažkaip, tada tai tikrai laikai buvo. Man vat įdomu, dėl ko patenka kriminalinės paraštis va, biržų gyventojai, dėl kokių vat, tarkim, nusikaltimų, daugiau, prasižengimų? Daugiau vis dėlto turbūt tokie buitiniai nusikaltimai, kurie daugiau susiję kaip ir bet kokiam mažam miestelėje arba ten provincijoje, kad yra alkoholio, kai padauginę žmonės padaro kažkokius buitinius nusikaltimus. Bet, sakykim, šitoj vietoj ateiti ir sakyti, kad čia dabar yra kažkoks tai jau toks konglomeratas ar taip toliau, tai šitų dalykų nebelikia. Be abejo, tie skambus praeities tokie šešėliai, jie yra ir kažkada tai biržai iš tikrųjų to garsėjo, kai garsėjo ir pieninė. Nu, tai nebeliko pieninės, nebeliko karvelių, liko tik istorija. Neseniai čia biržos kaip irgi du ūkininkai susistumdė ten vienam Misevičiui, tokiam ūkininkui, ten dėdavo į bėdą tuos tokius geležinius, kada nuėmimas derliaus būdavo, tai pribadydavo, tokį, žinot, lūždavo toj kombainas, taip toliau. Tai aš buvau parašęs straipsnį iš Šiaurės Rytus, kad jėga, jeigu neatsakysi, jėga nieko nebus. Jeigu jau tik kas, pirmas, duok. Nu, dabar nežinau, žmogus jam baudžiamą bylą, bet jis davė, prie ekipą gavo iš mašinos, iš laipino. Tai žodžiu, čia nėra jokių naujos kartos nei grupuočių, nei nusikaltelių, ar ne? Nu, kaip pasakyti. Tavo žiniomis. Žinot, nusikaltėliai, kaip pasakyti, yra visur. Nu, organizuotų turiu menį, organizuotų veikiančių. Sakykim, aktyvių tokių, kaip seniau, tai buvo, tai turbūt nebėra. Praeities šešėliai ir toks įspūdis, antspaudas, jis aišku gyveno. Lygiai taip pat, kaip apie Panevėžį ten šnekėjo, žinot, kad Lietuvos Čikaga. Čikaga prie Nevėžio. Jo, kitas dalykas, bet tu negali dabar pasakyti, kad Panevėžys yra kriminalinis miestas. Nu, tikrai ne. Jis apsivalęs. Jo. Tai lygiai tas pats yra įvyko ir su biržais, tai sakau, įvyko natūraliai. Kažkas tai žuvo dėl grupuočių aiškinimosi tarpusavio, kažką tai policija likvidavo, kažkas tai dėl kitų priežasčių mirė, nes vis dėlto jau žmonės irgi yra amžyje. Ir dabar jau tai belieka tik tai istorija, kur mums žurnalistams belieka tirti. Ir prisiminti. Ir prisiminti. O kaip susiklostė, va, gal žinotumėt, tų vat, buvusių karvelių likimai?
kiek ir liko gyvų, kiek galbūt... Tai vieną kalvelį galiu pasakyti, labai didelis šeimos veikėjas yra dabar šeimų sąjungos Rusteika Algimantas Torpeda Karvelinis. Na, nustebau, sako, kada paskaičiau, kad ten nusikalteliai visi renkasi, sako, nu, dar vienas, bet jis kažkur rašyti išmoko, aš nežinau, ar jam kažkas parašo, ar jis pats išmoko rašyti. Šiaip Algimantas Rusteika? Taip, šiaip jisai mokykloje gabus, nes jis mano labai gero draugam žinatilsiu, Juozo Rusteikaus brolis, tai mes labai norti matėm, kaip ten viskas vyksta, bet jisai stebuklingai kažkaip išstaviniodavo vis. Tai jis dabar šeimų sąjūdžio aktyvistas? Nu taip, ten taryba, kas ten dabar yra tokie pas... Stovi tuose mitinguose, ar ne? Mitinguose aš jo nepastebėjau bent kiek rodo, kur nufilmuota medžiaga, bet Facebook'e tai pilna jo ten apie kruviną revoliuciją šnekasi. Geras. Dėliau jisai su Čmilytė susitikinėjo, vienas iš tų trijų. Na ne? Orlauskas, Rusteika ir... Nu, geras. Gali būti. Geras. Taip, o kaip kitų? O kiek žinau, Žypčikas, tiesa, vat, Žypčikas atrodo, kad buvo privatizavęs mūsų likimo ironiją, komendatūros buvusi pastatą, kur dabar biblioteka. Tik ne savo vardu, aišku, aš tik girdėjau, nežinau, kiek teisybės, negaliu 100% patvirtinti, bet paskui perpardavę, aišku, brangiau, nes ten buvo labai daug reikėjo įdėti pinigų, remontuoti ir taip toliau. Ir paskui kažką dar jisai buvo prisidirbęs ir žinau, kad ji uždarė psichiatrinę į Rokiškio. Kiek jisai ten laiko prabuvo, ar kaip dabar, žinokit, ne. Negaliu pasakyti. Jis gyvas dar? Gyvas. Negirdėjau bent. Biržuose gyvena, ar nežinot? Pasvaly liktai atrodo. Kažkur ten kiek, žinau, kažkokia turtinga našlė atsiradęs buvo. Nes kažkas sakė, kad su gera galinga mašina važinėja. O bandė jie čia verštis į tą vietinę galbūt miestelio... Valdžia dar kažkokį verslą nebandė? Nerūpėjo jam valdžia. O Slyva iki šiol gyvena gi čia? Nu, nemačiau, kol nesutinki, tai gali būti. Slyva toksai. Slyva yra toksai. Irgi spalvinga asmenybė buvo. Spalvinga, bet jis toks daugiau šestorką ten nešė. Man tik tai labai kažkaip liūdna, kad iš tikrųjų čia yra labai taip gan žavu. Ramų, jaukų, toks netgi sakyčiau, vat kaip ir kurortinė zona, ar ne, matau ežerų visokių yra šalia, vandens telkinių, tikrai tokios daug gražios, fainos gamtos, bet žmonių nėra. Kaip tu manai, kame čia yra problema? Kame yra problema? Emigracija, dėl to, kad faktiškai Biržų rajone labai trūko darbo vietų, gerai apmokamo darbo vietų, tai jeigu mes pažiūrėsim, kažkada tai Biržų rajone gyveno virš 40 tūkstančių, 42 tūkstančiai gyventojų. Dabar jų likę kažkur tai 40% mažiau. Kalba, kad kai kurie skaičiai ten 25 tūkstančiai, kai kurie ten 26, kai kurie dar mažiau. Nežinot, tie surašymai gi nedaromi kiekvienais metais. Dar yra labai daug, vienas kitas faktorius, kad yra labai daug nedeklaravę savo išvykimo. Tiesiog jie skaitosi, kad jie gyvena čia, bet realybėje jie dirba užsienyje. Tai Norvegija, Airija, Didžioji Britanija, Vokietija ir daugelis kitų. Tai šitoj vietoj supraskime, kad rajonas neteko apie 40 tūkstančių gyventojų. Kodėl taip įvyko? 40% atsiprašau, ne tūkstančio, 40%. Kodėl taip įvyko? Tai čia priežastis slepiasi turbūt politikose vietinėse, kurie savivaldybės vadovose, kurie per daugelį metų nesugebėjo išnaudoti to potencialo, kurį turi šitas miestas. Ir miestas ir rajonas, jeigu pats teisingai pastebėjai dėl to, kad yra ežerai, yra istorinis palikimas, yra Radvilų pilis istorinė, yra Tiškevičių Astravo dvaras, yra Butautų dvaras, yra karstinis regionas, kur yra karstinė ežerėlė ir karstinės įgriuvos, bet iki šiol nėra išskyrus Sodeliškių dvarą
ir galbūt viešbutį tyla nėra nei didelių viešbučių, nei spa paslaugų ir, pavyzdžiui, netgi turistas atvažiavęs čia neturi kur apsistoti. Neturi ką apsistoti ir ką daryti vakare. Ta prasme, tam, kad turistas būtų, jam reikalinga pramoginė. Tai va čia ir iš tikrųjų yra biržų, kaip pasakyti, ir didžiulis klausimas ir valdžios problema. Ir problema, kaip vystysis toliau, nes šitoj vietoj labai gražus regionas, labai ramus, labai iš tikrųjų kelinti įspūdį gamta, bet iš tikrųjų didžiulė bėda su infrastruktūra. Pats pažymėjai kelius pokalbėje, tai ne tik keliai, ir nuotekos, ir vandentekis, ir taip toliau. Krūva paprastų gyvenimiškų problemų, kurie neišspręsti faktiškai nuo tų laikų, kai buvo karveliai. Tai šitoj vietoj, kaip sakant, žmonės čia nešneka apie tos karvelius kasdien, dabar tai nėra kažkokia, tai yra pokalbio tema. Tai yra vis dėlto labiau praeitis, nu, kurie, aišku, žmonės prisimina tos laikus 90-osius, bet čia ne tik biržose, bet čia visur visose Lietuvos miestuose. Su tokiu sukretimu, nes iš tikrųjų prisiminkim Kauną, na, kas vykdavo susišaudimai, Vilnių, ten Vilnių, Panevežį, ta prasme, Klaipėda, tai nėra vien tik tai biržai. Visos tos istorijos vyko visoje Lietuvoje ir ačiū gerai, kad jos pasibaigė ir daug dieve, kad tokie puikūs kampeliai kaip biržai, kad jie vystytųsi ir eitų į priekį ir kad žmonėms iš tikrųjų čia būtų gera gyventi. Aš tau tik norėjau paskutinį klausimą užduoti, o kas per politinę jėgą dominuoja biržose, jeigu toks yra politikų neveiksnumas? Nu, labai daug metų čia valdė socialdemokratai, valdė valstiečiai. Pavyzdžiui, biržai išsiskiria tokių klausimų, kaip pačia brangiausia šiluma Lietuvoje. Nu, tai yra fantastika, jeigu šio nesiniai rašiau straipsnį, jeigu vidutinė kaina yra 4,6 cento už kilovatvalandę, tai čia biržiečiai moka virš 9 su PVM. Moka dvigubai, ta prasme. Nu, tai įsivaizduokit, kodėl? Dėl to, kad politikai kažkada atidavė, pasirašė nenaudingą sutartį, kodėl pasirašė, mes girdėjom ten ir Rubikono visokius ten įvykius ir taip toliau. Čia yra susiję dalykai. Tai valdė socialdemokratai, valdė ir konservatoriai, valdė ir valstiečiai. Iš tikrųjų, žinot, svarbu ne tai, kokia partija valdė iš tikrųjų. Svarbu, neatsirado tokio žmogaus kaip Malinauskas, kuris savo metu pakėlė Druskininkus. Tai prasme, arba kaip Matėjo Šaitis, kuris dabar per 5-6 metus atgaivino Kauną. Tai vat atsiras toks žmogus. Tada pasikeis ir biržai. Iš tikrųjų, jie turi didžiulį potencialą ir jie turi iš tikrųjų tą galimybę aukti. Tikėkime, taip ir bus. Tikėkime, taip.